atmink, kad tu esi tikrai vertas ir verta visada visko, kas yra geriausia. Toj akimirkoj, tokia kokia jinai yra, išmok ją priimti kaip dovaną, tokią, kokia jinai yra. Nes tai yra tavo akimirka. Akimirka, išgirs šitą žodį ir jo laikinumą. Tai akimirka. Kita akimirka viskas gali būti kardinaliai kitaip. O praėjusią akimirką niekada daugiau nebegrįš. Į ją net grįžti nereikia, nes visada yra tik ši akimirka. Ir tokia, kokia ji yra pati nuostabiausia. Joje užšifruota yra tiek daug, nepaisant išorinių sąlygų, nepaisant situacijų, kuriuose verda toji akimirka, bet ji slepia savyje begalinius klodus išminties, potencialo, gylio, paviršiaus. Kokią tą akimirką įžvelgsi, sugebėsi įžvelgti, tokia bus sekanti akimirka. Tai ši akimirka yra visada portalas, stebuklingas portalas į tavo sekančią akimirką. Ir iš jos tu renkiesi būseną. Iš jos tu renkiesi savo dažnį. Iš jos tu renkiesi savo regėjimą, savo jausmą, savo mintis, priėmimą, savo nusistatymą kažkokį, savo požiūrį. O galiausiai, kada būni pilnas ir pilna toje akimirkoje, kai nieko nebelieka, net ir to vertinimo, kokia ta akimirka, o tiesiog buvimas joje, pilnumoje, super sąmoningumas įsijungia. Ir visada ta akimirka būna pati nuostabiausia, kokia tik gali būti. Tad linkiu tau pilnos akimirkos, vertos visko, kas geriausia tavo esačiai. Priimti, atsiverti, pamatyti, kad joje jau tai yra. O formos reikia laiko, kad jos susistruktūrizuotų. Svarbiausia viskas yra tavo viduje, tavo vibracijoje, tavo spinduliavime, kokią tu jį turi, pasieki ir išspindi. Ačiū tau ir linkiu visada viso, ko geriausio būtent šioje akimirkoje, kada tai klausai ir esi. Iki.